Atsisuku šalia, žiūriu, skerdas su ražančiu, žinai, rankoje. Trina ražančiu, trina tą ražančiu. Būti rinktinės kapitono ar būti federacijos prezidentu? Atsimenu, žinai, iš visos tos vairutės du žodžius, tik tais keiksmažodis ir prisiskraidėme to. Kaip jūs pirmą kartą sužinojot, kad jumis domisi pats Arsenas Vengeras? Visur mieste buvo parašyta, balsuokit už Danilevičių, balsuokit už Danilevičių. Pavyzdžiui, gerai, aš tada, kai kalbėjau su Stefanu. Stefano Pičiulin. Jo. Mhm. Jisai labai daug sakė, kad jūs dar esat, jūs ir Marius esat dar žvaigždės Italijai. Jūs jaučiate tokį statusą žvaigždės atvykęs? Žinai, aš tu pasakysiu, Italijoje, žinai, vis tiek yra toks dalykas kaip religija, ne? Nes ten Vatikanas yra, tai futbolas, aš manau, kad ten paralelė. Antroji religija. Ir ypač miestuose, kur teko rungtyniauti, kur teko žaisti, tai tikrai atvažiuoja, žmonės vis dar atpažįsta. Vis dar kavos pasiūlo išgerti, žinai, ar ten pavaišina kava. Tai esat matęs, kad, pavyzdžiui, miestas sueina, tarkim, nežinau, Livorno fanas su jūsų pavardė? Ojojo. Taip? Tikrai taip. Tikrai taip. Aš 9 tangus skraidyčiau, turbūt, jeigu... Tikrai taip, tai aš Livorne skaityk kada. 2012, man atrodo, paskutinis mano sezonas Livorne buvo, jeigu aš neklystu. Tai parėjo 8 kokie metai. Kiekvieną vasarą važiuoju palisėti į Italiją, ten namus turiu šalia Livorno, tai prie jūros. Tai. Bet Livorno ir buvo tas ilgiausias toks tarpas? Jo, ilgiausias periodas. Ilgiausias periodas su pertraukom, bet jisai buvo, aš nežinau, 8 sezonai, jeigu neklystu. Sezonai, šeimina ten 10 ar 12 metų gyveno. Nes buvo sezonai, kai aš buvau kitoj komandai, bet šiandien buvo likusi Livorne. Ten buvo Avilonas berods. Avelino. Avelino, Parma. Parma jau paskutinė stotelė. Bet irgi tenais jūs perėjo 33 ar 4 metų į Parmą, tai buvo aukščiausiai lygoje tada žaidė, ar ne? Jo, bet matai, ten perėjimas buvo toksai, kad iš karto susitarėm, kad aš būsiu išnuomotas į Novagoricą. Nes Parmos satelitinis klubas buvo Novagorica, tai buvo 2013, jeigu aš metai, jo, 13. Tai jie mane iš karto išnuomavo ir ten atėjo iš Parmos, jeigu neklysiu, kokie 18 žaidėjai. Nes atėjo visas jaunimas ir, sako, mums reikia vis tiek vieno tokio, kuris truputį matė šilto šalto, galėtų padėti jaunimui, galėtų padėti treneriui. Tai mano tokia buvo, gan pasakysiu, tą paskutinioje stotelė labai tokia įdomi, nes žaidžiau Slovėnijos čempionatė, gan čempionatas, nu, gal panašus į Lietuvos gal lygį, nu, truputį aukštesnis, nes vis tiek ten yra Mariboras, yra Olimpija, kur klubai, kurie su tradicijom, klubai, kurie čempionų lygos žaidė. Aišku, jų ir biudžetai didesni. Bet jeigu taip logistiškai žiūrėti, ten nedidelė šalis, 2 milijonai, labai patogu po Italijos, tai man buvo kažkas tokio nu, fantastinis jausmas, gyvenimo fantastinis jausmas, nes aš gyvenau Italijoje, Gorice miestas yra. Jisai siena su Novagoricu. Tai aš gyvenau Italijoje ir kiekvieną dieną važinėdavau į Sloveniją į treniruotę. Supratau. O distancija gal kokia 2 km, gal 3 km iki treniruotės. Kiekvieną sik važiuodavau ten į treniruotę, nes vaikai Goricijoje irgi gyveno kartu, jie mokyklą Italijoje. Gyvenom Italijoje ir važinėdavau kiekvieną dieną į Sloveniją. O vaikai, pavyzdžiui, paminėjot Italijoje, jie fluent šneka lietuviškai? Didžioji tikrai geriau kalba. Mažuoju truputį blogiau, bet jie toks jausmas, kai grįžta į Lietuvą, žinai, ten pabūti, patostogauti pas močiutę, senelį, ten taip toliau giminės aplankyti, persimuša vėl, žinai, vėl gerai lietuviškai šneka, nes tada kiekvieną dieną bendrauja su močiutė, su seneliai, su nežinau, su giminėm. Šiaip namie dažniausiai tarpusavį vaikai kalba itališkai. Mes, kai esam keturiesi, ten šeimos pietus, vakarienė arba taip bendravimas, tai lietuviškai kalbame, o vaikai dažniausiai tarpusavį itališkai kalba. Supratau. Nu, nebent ten būna, ten ką nors susipyksta, tai varo pirmai žodžiais, kokie pataikė itališkai, lietuviškai. Jeigu neišeina išsireikšti gerai lietuviškai, tada itališkai pavaro, jeigu arba atvirkščiai, žinai, koks žodis yra jiems lietuviškas, kuris patinka, žinai. Aha, įkiša. Supratau. Jūs labai daug klubų turėjot savo karjeroje ir tikrai buvo, kad ir numeriai dažnai keisdavosi jūsų. Ar jums kažką asmeniškai simbolizuoja tas numeris ant nugaros, ar tai yra labai toksai
Na, smulkmena. Nu, nesakyčiau, kad tai yra smulkmena. Vis tiek, aš manau, kad kiekvienam žaidėjui numeris irgi kažką tai simbolizuoja, kažką reiškia, kažką gal su geresniu sezonu, ten, žinai, turėjai geresnį sezoną ir sakai, va, tas numeris, kurio vilkėjau tą sezoną, kažkaip tai norėčiau jį ir turėti ir kitoje komandai. Tai mano, aš manau, daugiausiai aplink sukosi aplink devynetą. Devynetą, 99 turėjau avelinę, kai žaidžiau numerį, Bolonijoje 99 turėjau ir 9, nes vieną sezoną su 99 žaidžiau, kitą sezoną su 9. Tai turėjau tokį Livornę visą laiką su 9 pražaidžiau, nebuvo, ne, vieną sezoną su 78 žaidžiau, kai Livornas pateko 2006 metais, kaip tik, va, 2005 metų buvo sezonas, kai aš buvau išnumotas į Eveliną, ten gerą sezoną turėjau, 17 įvarčių įmušiau ir tada 2006 metais grįžau į Livorną, jau jie seriją žaidė, o prieš tai jie buvo metai, kai jie sužaidė labai gerai seriją ir ten buvo tos problemos Kalčiopolį, ten iškrito Juventusis į Milanas ir taip toliau, ten buvo daug bardako itališkam futbole ir tada Livorno išsikovojo teisę žaisti UEFA tauriai. UEFA tauriai žaidėme ir aš tada žaidžiau su 78 numeriu. Tai čia kažkoks simbolizmas 78? Aš nežinau, kažkaip tai tiesiog grįžau į Livorno, man atrodo buvo Bakajoko irgi Livorne, o jeigu aš neklystu, nigerietis, man atrodo, jisai. Tai jisai turėjo, man atrodo, ne 9 numerį, jeigu aš neklystu. Ir aš sakau, gerai, aš tau sakau, nes palieku, sakau tau, tai aš tada šiais metais žaisiu 78. Nežinau, kodėl išsirinkau, nu, gimimo metai 78, tai išsirinkau tokį numerį ir visai neblogai gavosi ten toj serijai, mes ten ir UEFA taurėj nemažai buvom nuėję, ten, man atrodo, iki 8 finalo gal buvom nuėję. Na, aš atsimu, kad Livorno triukšmaudavo. Nu, tai gerai, ten gerai buvo, tai fantastiniai metai buvo, ypač pirmojo sezono dalis, tai mes žaidėme ir Serie A, ir UEFA tauriai, tai ten buvo rungtynės kas tris dienas, tai ten visi buvo, nu, visi euforijai, visas miestas euforijai, nes tai buvo pirmas iki istorijoje, kad Livorno UEFA dalyvauja. Ir aš nežinau, ar kada nors dar dalyvaus, jeigu taip pasakius atvirai. Aš tikrai tikiuosi, kad jie dalyvaus kada nors dar UEFA taurėse, bet šiaip žiūrint į visą, nu, klubo ten struktūrą, klubo infrastruktūrą, tai jie toks klubas, kuris ten migruodavo tarp C, B, kažkada prieš 20 metų atėjo naujas prezidentas Aldo Spinelli. Nu, ir jis iš C2 man tada netgi, man atrodo, netgi buvo. Pradėjo kilti Livorno ir dėjo iki Serie A. Geriausi metai su jo buvo Serie A 5 metai iš eilės ir po to ten kelis kartą dar kritom į apačią Serie B, vėl iš čia iškovojom Serie A, tai ir, sakau, kulminacija tikriausiai buvo 6 metais, kai žaidėm Europos lygoje. Prie Serie A ar prie visos Italijos dar mes šiek tiek grįšim vėliau. Šiaip yra labai tokia tradicija pas futbolininkus jau, nežinau, kiek 20 metų turbūt ar kažkas tokio, kur kuomet prieš rungtynes yra klausomasi muzikos tam, kad susikaupti. Ar, pavyzdžiui, pas jūs būdavo tas specialus playlistas, ką reikia paklausyti prieš rungtynes, kad užsivesti? Žinau, ne. Neturėjau playlisto, važiuojant ten, tarkim, iš viešbučio į stadioną. Ai, buvau tiesiog susikaupti, patikdavo taip ramiai. Prieš pačias rungtynes rūbiniai tikrai neklausydavau playlisto, netikrai neklausydavau nieko, nes man kažkaip tai trukdydavo susikaupti. Man muzika mane užveda, tikrai mane, aš galiu susikaupti prie jos, bet kažkaip tai prieš rungtynės neturėjau tokio ten, sakykime, playlisto, kur prieš kiekvienas rungtynės būtent tos dainos klausausi, ten būtent kažką tai noriu paklausyti, tai tokio nebuvo. Tai net negalėčiau pasakyti, kad buvo kažkoks mano playlistas ir tik tai, žinai... Kokios šiaip muzikos klausot? Įvairios. Bet, pavyzdžiui, ką šiandien klausėt? Įvairios šiaip nostalgija Mamontovui. Andrius Mamontovas mano, taip, foje, Andrius Mamontovas mano laikai. Važiuodavau į koncertus, važiuodavau paskui grupę, toksai buvau grupė, žinai, kur sekdavo paskui grupę. Rimtai? Nu, buvo pas mūsų tokie,
nu, galima sakyti, tokia hebrikė ten iš Gargždų ir Klaipėdos, tai mes varydavome į Andriaus Mamontovo koncertus. Kuris jums įsimintiniausias buvo? Vingio parke gal? Žinok, aš atsimenu liktais, kai dešimtmetį foje buvo, man atrodo, dar senuose rūmuose. Sporto rūmuose. Tenai buvo koncertas, vienas iš tokių, wow, kur man padarė didelį įspūdį. Aš atsimenu, sėdau į traukinį ir važiavau ir žinau, kad vakare koncertas ir aš nežinojau, kur Vilniuje miegosiu. Nu, tiesiog, nežinau, važiavau į koncertą ir galvojau, nu, okei, varau į koncertą. O kas bus po koncertu? Nu, koks skirtumas, prasibalaškysiu pusę nakties kažkur tai ir varysiu atgal į Klaipėdą. Tai ten kažkaip tai po to koncerte susipažinom su kitais fanais, ten pas kažką išmiegojau, žinai, na, žodžiu, toksai, žinai, grinai easy. Kas dar iš lietuviškų, aš nežinau, Svaras veža, gerai, daugiau, sunku pasakyti, nu, aišku, ten, nu, pavieniai, ten kažkokie gabalai, ten, nu, ir tas pats Mikutavičius, ar aš nežinau, dabar tai pasakyti, ir Selo kažkas patinka, nu, neturiu, nesu kažkoks ten būtent užsikoncentravęs, va, čia, žinai, kiekvienas naujas diskas išėjo, čia perku, čia dedu į savo kokią nors audioteką, ar ten dar kažką, tai va, iš užsienietiškų, nežinau, man taip Depeche Mode buvo periodas, va ten foje Depeche Mode periodas toksai buvo. O šiaip, nežinau, Stingas patinka, tokia buvo kažkada grupė R.E.M. Remai, sakykime lietuviškai. Remus klausai, nu klausau Remu. Daugiau, kas dar ten iš, aš nežinau, Bruce Springsteenas, nu, aišku, Freddie Mercury's, Queen'ai. Tai va, paskutiniam koncerte tikriausiai buvau prieš 2 metus, Andriaus Mamontovo koncertas, jo 50-metį, man atrodo, buvo, kaip tik, man atrodo, buvo Siemens arenoje, tai va, paskutinis koncertas mano, kada teko stebėti gyvai Andrių Mamontovą, kada iš viso paskutinis koncertas, kada aš buvau. O, pavyzdžiui, šiaip turit santykį su Mamontovu, jūs dabar jau atpažįsta, žino, esat kažkaip bendravę? Ne, aš truputėlį esu... Gėdinčiaus, aš tai nežinau, man jisai tokia žvaigždė. Teko vienas iki paprašyti selfie pasidaryti, tai čia buvo prieš kelis metus, atsimenu, 3 gal 4 metus pizzerijoje buvome su šeimyną šitoje pizzerijoje, užupio pizzerijoje, ir sėdėjo prie kito staliuko Mamontovas, tai žmona, nu, sako, tai jeigu nori, tai eik, aš to nufotografuosiu, man kažkaip taip nepatogu prie žmogaus prieiti buvo, taip, bet taip. Andriu, gal galima foto, nors matau, kad, žinai, ta pizza kramto, tai nepatogu, bet tai buvo patenkintas, kad gavau selfiuką su Andriu. Yeah. Aš puikiai suprantu, ką jūs jaučiat, nes aš atsimenu, kai mažas būdavo, irgi lakstydavau paskui sportininkus ir prašydavau nusifotkinti. Labai nejaukų, bet po to euforija ateina, nes tai įsiamžinė. Eikim gal šiek tiek dabar prie futbolo, jūs pats esate iš Klaipėdos ir pirmosius žingsnius būtent dėjote šiame mieste. Jūsų pirmasis treneris Rimantas Kersys teigia, kad kai jis atėjo pažiūrėti jūsų mokyklą, pažiūrėti kažkokio X bičo, grinai vat jo ieškojo, bet tuo metu jūs patekote jo radarą kažkaip papildomai ir jisai jums pasiūlė ateit treniruotis futbolą ir jūs jam atsakėt, aš pagalvosiu. Ar jūs kažkokiu dar turėjot hobį tuo metu, ar jūs jau nuo pirmų tų jaunų dienų apgalvodavot kiekvieną sprendimą? Ne, gal aš netai pasakyčiau, kad apgalvodavau kiekvieną sprendimą, nes mano tėtis yra treneris, šaudimų šlanko treneris. Ir, žinote, tais laikais, sovietiniais laikais buvo sporto komitetas toksai, kiekvienas miestas turėjo sporto komitetą ir ten visi ten treneriai susirinkdavo. Tai jisai faktiškai fiziškai pažinojo beveik visus trenerius, kurie dirbo Klaipėdos mieste. Ir aš tikrai iki futbolo pralankiau labai daug sporto šakų. Jojimas, plaukimas, krepšinis, ledo ritulys, lengvoji atletika. Aš tikrai labai daug sporto šakų. Aš į futbolą atėjau, man buvo 11 metų. Pirmi mano žingsniai futbolė buvo. Ir aš atsimenu, kai treneris atėjo. O kadangi klasiokas buvo, kuris jau lankė pas trenerį, man atrodo, nuo 6 metų dar... Mantas Galinės klasiokas, dar atsimenu vardą. Mantas, mes jo dar pabendraujam iki šiol. Ir... Aš supratau, kad treneris atėjo ir paklausė fizinio,
nu, fizinio pasirengimo mūsų, mūsų mokytojas, ir mokytojas, mokytojas, man atrodo. Sako, nu, kuris čia toks vaikas, nu, gyvesnis, nu, guvesnis, nu, kaip sakant, siek, nu, nu, sako, o šitas toksai greitas, toksai, nu, ir tada treneris prie, sako, gal norėtum ateiti į treniruotės. Nu, ir aš kažkaip sakau, nes aš, man atrodo, kažkokį, nes aš visą laiką kažkokį sporto šaką užsiminėjau, kažką lankiau. Aš taip galvoju, sakau, nu, aš pagalvosiu čia. Ir po to kažkaip tai man tas sako, nu, tai žiūrėk, nu, tai aš irgi varau čia treniruoti, aš tai fainiai. Nu, gerai, gal, pabandysiu. Supratau. Jūs tada kažkaip taip greitai viskas įvyko, nes nuo 11 metų, kaip pats treneris sakė, turėt visus, visus duomenis, būtent... Sakė, kad nieko nemokėjot, bet turėt visus duomenis tapti futbolininku. Galų gale jūs perėjote į Atlantą, jeigu taip jau bėg tokį didelį šuolį nuo jaunystės. Ar atsimenat tą dieną, kai atėjote, tarkim, Atlanto vadovai arba atstovai ir sako, klausyk, norim, kad ateitum pas mus? Gal aš, jeigu neklysiu, tada nebuvo Atlanto. Aš 11 metų pradėjau lankyti. Futbola buvo tas senasis Atlantas, bet jau kaip aš ėjau tuos pirmosius profesionalio žaidėjo žingsnius, ten man buvo apie 16 metų, aš man atrodo 16,5 debitavau A lygoje dabartinį, tada buvo, man atrodo, pirmenybės. Tai buvo, man atrodo, Granitas Aras. Jeigu neklystu, taip komandą vadinasi, ar jau Aras vadinasi, aš dabar nebeatsimenu. Tai aš būtent debitavau toje komandoje. Buvo pasiruošimo laikotarpį žiemą, dažniausiai žiemą būna pasiruošimo laikotarpį, nu ir dabar, aišku, prie mūsų sistemos tos pavasaris ruduo, tai buvo pasiruošimo laikotarpis, atsiminu, po naujųjų metų, ten pradėjom judėti ir po truputį pradėjo kviesti mūsų, o ten kelis vaikinius iš būtent 78 grupės, kurie treniravosi pas Rimantą Skerisį, pradėjo kviesti su vyrais kartu turime į pasiruošimą, tai vat. Tokie pirmieji tie žingsniai buvo, aišku, wow, ateini tau ten 16 metų, sudėdėm futbolą paspardyti, žinai, krūviai dideli, po dvi treniruotės, mes tada turėjom dar kaip tik sportinė klasė buvo Klaipėdoj ir turėjom galimybę po du kart sportuoti. Tai dažniausiai būdavo taip, kad ten iš ryto sportuoji su vyru komanda, o po to jau po pietų eini su savo metais sportuoti. Pasiruošimas buvo, atsimenu, nu, pirmas toks pasiruošimas, kuris iš tikrųjų buvo jau toksai sudėtingas, būtent nes perinamas vis laikotarpus, buvo perinamas vis amžius, dar paauglystė, tai aš atsimenu, kad momentų, kai negalėjau nulipti nuo laiptų, nu tai, nes negalėjau eiti nuo laiptų taip tiesiai, tarkim, ne, apsisukdavau nugarą, ir eidavau nuo laiptų, tada neskaudėdavo kojos. Tai va taip leisdavausi iš trečio aukšto, nes trečiam aukšte gyvenau, iš trečio aukšto leisdavausi. Tėvas pamatė, sako, klausyk, ką ten su jumis daro. Aš atsimenu, ten barjerai, šoliukai, varlė šoliukai, ten, nežinau, bėgimas, lengvosios atletikos maniežė pasirašymas, po toj salė vis tiek to žiemos tokios šaltos buvo. Nebuvo galimybė, nebuvo dirbtinių aikščių, nieko ant sniego ten duodis. Visas, bet buvo įdomu, buvo įdomu. Debiutavot, kaip ir minėjot, ganėtinai anksti A lygoje dabartinėje. Ar kažkas įstrigo šito debiuto, ar ten, pavyzdžiui, nes būna, kiek žinau dabar, pusiau sėsnį girstu, kaip pavyzdžiui, ten senesnis bando grūdint ir šienauja ten, ar ne per kojas, arba tenais per petį kažkaip tai palaiko, jum nebuvo kažko tokio momentu? Nu, siek, rūbinės taisyklės... Galioja, rūbinės taisyklės galioja, jaunimą grūdindavo vis tiek, seniai tekdavo ir kamulius pripūsti, tekdavo ir jos surinkti po treniruotės ir atnešti ir paruošti aikštę treniruotėj, tai tokios, nu, nerašytos futbolo taisyklės buvo, ta jeigu taip, nu, grubiai įsireis dėdovčyną, bet, nu, tai aš nesakyčiau dėdovčyną, tai buvo tiesiog, nu, toksai gyvenimo pamokėlės, kai jaunimą integruoja į vyrų futbolą, tada jeigu ir per treniruotės jau tave pradeda grūdinti, jeigu ten kas nors ten tave nustumė ar ten per kojas gavai, tai dėl to darė, kad po to rungtynėse jau šeštadienis ar sekmadienis, jau jeigu taip atsitiks, tai jau būtum užsigrūdinęs, nėra kažkoks, kad kaip sakant, kaip pasaulis sukasi futbole, koks
kaip elgesi aikštėje ir, žinai, kaip sakant, vyriškas žaidimas yra vyriškas žaidimas. Tai aš manau, kad tai viskas buvo nu, natūralu, normalu ir nesijotėm kažkokie ar pažeminti, ar kažkokie nuskriausti. Tai buvo procesas, kuris labai tikriausiai išugdė ir charakterio tam tikras savybės mums visiems jauniems ir vienas dalykas net mušė norą žaisti futbolą. O būtent iš debiuto, ar yra kažkas toks eilikas, kur va dabar va atsimintumėt iš debiuto? Negalėčiau pasakyti, tikrai neatsiminu debiutinių rungtynių lygos, bet aš atsiminu, kad aš esu mušęs vieną įvartį. Tą tikrai atsiminu. Atsiminu Gargždų, prieš Gargždų bangą žaidėme. Rezultatas tikrai buvo, nu, gan triuškinantis, ar 5-1, ar 6-1. Tai teko vieną iš įvarčių įmušti, va, tas rungtynės. Kažkokią tai nuotrupą atsimenu, atsimenu įvartį. Atsimenu, kai iš kitos aikštės pusės Vacys Lekevičius tada stovėjo vartus, jisai buvo ir klubo vadovas, ir prezidentas, ir direktorius, ir vartininkas, viskas viename asmenyje. Kaip italiai sako, padre ir padronė, žinai, tai tėvas ir savininkas maždaug, žinai, tai atsimenu, kaip jis per visą aikštę bėgo, nes vis tiek įmušiau vartus į priešingoje aikštės pusėje, ten kažkur tai ten, aš nežinau, prie vėliavėlės džiaugiausi ir matau, kad toks didelis žmogus atskodžia, žinai. Pasveikinu. Jo, bet tai va, tai ten pasveikinu, tai va, toksai va, flešas, žinai, kuris dabar va taip, kad sakytum, ką atsimeni iš tų rungtynių, tai atsimenu tik tokį didelį žmogų bėgantį per visą aikštę su pirštėm ir, žinai, maždaug. Vis dėlto Lietuvoje ilgai neužsibuvote ir jau 95 metais išvykote į užsienį, į Belgiją. Kaip tais laikais atrodė tas skautavimas ir kaip jūs pastebėjo belgai? Nes kai vat, su tuo pačiu Marius Stakevičiu šnekėjom, tai vat, pavyzdžiui, jam padėjo tai, kad jisai sėkmingai sužaidė rungtynes nacionaliniai rinktiniai prieš Italiją. Ir iškart pastebėjo, kaip buvo jūsų atveju? Mano atveju truputėlį buvo kitaip. Iš tikrųjų, mes dažnai važiuodavom į visokius turnyrus su mūsų komanda, ten FC Baltai komanda, Klaipėdos būtent Rimanto Skerčio komanda, 78 gimimo. Buvom ir Olandijoje, buvom, daug kur buvome, vienu žodžiu, turnyruose ir Danijoje, ir Olandijoje, ir Belgijoje. Nu, dažnai važinėdavom į tokius turnyrus. Ir aš atsimenu toksai agentas, Vilis, man atrodo, jau bent. Viljen Rankė, man atrodo. Viljen Rankė, jeigu neklystu. Jis turėjo du lietuvius. Ir jie žaidė Šalkėj, jaunimo komandoje. Tai buvo Tomas Daumantas, kuris dabar treniruoja, kuris dabar pro licenciją laikosi Lietuvoje. Tomo puikus santykiai iki šios dienos. Ir kitas lietuvis buvo Balvočius, man atrodo. Neatsimenu dabar vardo. Su jo niekad ryšio neturėjau. Tai ir kažkaip tai per Tomą agentas pasikvietė mane, kad irgi atvažiuočiau į Belgiją į peržiūrą. Atsimenu, mes su treneriu Skerciu atvažiavome į Belgiją. Pirmą dieną nuvažiavome į Šalkės treniruotę. Iš Belgijos į Vokietiją į Šalkės treniruotę. Pasitrenavom su jaunimu. Aš supratau, po to tik supratau, kad greičiausiai jisai tiesiog norėjo pamatyti mane, nes nu, gyvai nebuvo matęs ir galvojo, aha, aš turiu ten gerus ryšius Šalkėj, ten aš jau kelis metus, aš noriu įvertinti lygį. Tai nuvažiavau ten, pasitreniravau su 2 metais vyresniais vaikinukais, žinai. Man buvo skaityk 17 metų, o vaikinukams ne, beveik nebuvo dar 17, buvo 16 su pusė, nes tada vasarą man 17, aš pažiūrėjau kažkur tai kovo mėnesį. Pasitreniravau su tais vaikinukais, jisai pamatė, sako, nu supratau. Ir tada į Beveriną, Belgijoje komandą. Beverino komandą buvau peržiūroje ir po kelių, ten, aš nežinau, savaičių pasirašiau pusiau profesionalų kontraktą, nes nu, nebuvo 18 metų, pusiau profesionalų kontraktą pasirašiau. Ir pabuvau Belgijoje 2 mėnesius ir kadangi mokslo metų jau pasibaiginėjo, Ir aš atsimenu, kad jie sako, nu gerai, atvažiuosi, nes pasirašiau pusiau profesionalų kontraktų iki 18 metų, tai reiškia pusantriems metams. Ir dar tokie, na jo, gerai skamba pusiau profesionalus, nes tada galėjai pasirašinėti pusiau profesionalus kontraktas, toks buvo iš principo kontraktas, dabar tokių net kontraktų nėra. Tai grįžau, ne, aš 2 mėnesius tenai pasitrenavau, viskas tvarko, turėjau dar metus kontraktą, bet belgai sako, žiūrėk, kitais metais, kadangi tau 18 metų nėra, pas mus nu, tokie įstatymai, kad turi vaikinai, turi nu, ne,
vaikinai visi turi eiti iki 18 metų į mokyklą. Ir sako, tu turėsi eiti į mokyklą, o negalėsi treniruoti su vyrais, nes ne, vyrai iš ryto treniruosi, tu eisi į mokyklą iš ryto, eisi su jaunimu. Nes toksai kaip ir buvo susitarimas, kad aš pradžioje einu su jaunimu ten treniruotis, o jau nuo kitų metų, tai aš, reiškia, ten pabaigtas tas sezonas, nuo kito sezono jau man 17 metų suėna ir aš jau prie pirmos komandos. Grįžau po atostogų, nuėjau pas vyrus, praėjau visą pasiruošimą su metais ir tada man tokia naujiena pasako, būtent, kad negaliu su jais pasilikti, turiu eiti į mokyklą. Kažkaip tai mane iškvietė į rinktinę, aš grįžau į rinktinę ir sakau, aš nebevažiuosiu į Belgiją. Nebevažiuosiu į Belgiją, sakau, aš mokintis reikia, tai aš mokinsiu Lietuvoje. Tai tada pabaigiau mokyklą Klaipėdoje iki 18 metų. Užbaigiau, gavau brandos atestatą. Ir per tą laiką, ten metus laiko, faktiškai buvo su klubu problemos, kadangi jie, aš buvau pririštas prie jų, aš negalėjau žaisti niekur Lietuvoje. Treniruodavosi su vaikinas, aš žaidžiau ten už savo metus, bet aš negalėjau žaisti už vyrus. Treniruodavosi kartais su vyrais, su Atlanto, man atrodo, tada dar Aras buvo ne Atlantas, su komanda. Ir tiek. Ir vėl mokslo metai eina į pabaigą, vėl tas pats atsiranda agentas, kuris prieš metus išdyksta ir sako, klausyk. Sako, žiūrėk, yra pasiūlymas iš Briugės. Sakau, nemeluok man. Sakau, kad vėl atvažiuosiu iš Belgiją, vėl į Beverina ir taip toliau. Sako, ne, jis atvažiavo iš atsimenu su automobiliu iš Vokietijos, iš Belgijos. Atvažiavo iki Klaipėdos su mano tėvais kalbėtis. Sakau, nemeluok, tu sakau, kokia čia Belgija, kokia čia Briugė, sakau, Briugė ten top klubas. Ne, sakau, tikrai 5 metų kontraktas, profesionalus guli ant stalo. Baig, sakau. Sakau, žiūrėk, jam nieks nei mobilių ten, nei nieko paskambino. Jisai viešbutį buvo apsistojęs, paskambinom iš viešbučio numerio. Į klubą, tiksliau, iš klubo paskambino generalinis direktorius. Jo, sako, viskas tvarkojas, laukiam tavęs, atvažiuoja, sako. 5 metų kontraktas ant stalo guli, sako, mes tave matėm Belgijoje, kai tu žaidėjai už Beverina, ten už jaunimo komandą, matėm, kaip tu rungtynėjai, mums patiko, mums tiko ir mes tave norim matyti savo komandoje. Aš taip, wow, ok, vėl sakau, man reikia pagalvoti. Bet iš tikrųjų tada norėjau pagalvoti, ne dėl to, kad ir kažkaip tai grįžau, dar taip toks abijojau, nes buvau truputį nusivylęs. Belgija buvau ir nusivylęs, ir išsigandęs, nes vis tiek teko būti 3 mėnesius Belgijoje, be draugų, kalbos, nemokėjau belgiškai, nekalbėjau angliškai, sudėtingai buvo man bendrauti kažkiek, tai, bet net tas lygis. Nebuvo nei draugų, nei, kaip sakant, gyvenimas toksai buvo socialinis, jeigu taip galim pavadyti, labai, labai, labai nekokybiškas. Mhm. Grįžęs dar kartą sėdau su tėvais kalbėti ir kažkaip tėvas taip griežtai man sako. Jis sako, klausyk. Nes aš ten pradėjau sakyti, gal aš nevažiuosiu, gal aš čia universitetą stosiu, gal dar kažkas. Ir dar gavau pasiūlymą iš to pačio Aro Lekevičio, sako, mes tau nuperkam būtą Klaipėdą, duodam atlyginimą, pasilik čia. Ir aš buvau į universitetą, šiek Klaipėdo, šiek profesionalo kontraktas. Tais laikais aš, jeigu nepaminu, teisingai, $400 ten pasiūlė. Ten buvo kosmosas, tėvai uždirbindavo po $150. Aš turiu meni, kad buvo, wow, ten 18 metų vaikino, ten $400-$500, tai ten plus būtą nuperka Klaipėdo, aš gavau, gyvenimas pradeda gerėti. Ir kažkaip mane tėvas taip, išklausė mano tos visos tokio pamąstymų, tokios kalbos, pasikvietė, sako, klausyk, tu čia grįžti, visi laikas spėsi. Sako, ką tu, važiuok, sako, tau paskutinis šansas į užsienį. Sako, po to, sako, jeigu tu čia pasiliksi, sako, tu daugiau niekada neišvažiuosi. Ir taip visai mane padrasino, gal pasakyčiau, net pastumėjo, sako, važiuok, sako. Čia grįžti, vis laik spėsi tave, čia po metų lauksi ir po 2 tave lauksi, nieks nedėgins, tai universitetas, sako, tai Jėzus Marija. O, sako, dabar toks pasiūlymas iš tokio klubo, jeigu tu nori žaisti futbolą, paklausė kokius 2-3 kartus, bet taip, jeigu tu nori žaisti futbolą, jeigu nori profesionalaus kontakto ir profesionalaus karjeros, tai važiuok. Ir va, išvažiavo 18 metų ir
Karjerą baigiau 36, 18 metų. 18 metų karjerą. Neįtikėtina, vaikas abejonės. Ar prisimenat jau tą dieną konkrečiai, kurį atvažiavot jau į Briugę, padėjot parašą ir jau suvokėt, kad viskas kelio atgal nebėra, vienintelis kelias yra pirmin. Kaip jums aplamai jau tą, vadinkim taip, vyriška adaptacija buvo, nes ten jau buvo toksai jau tas iššūkis, kad jau vis tiek buvo ir pilnametystė ir jau buvo toksai arba dabar, arba niekada. Kaip jūs vat, su to gal psichologiniu dalyku tvarkytės ir kaip aplamai jautytės pasirašęs jau kontraktą? Aš labai gerai atsimenu, kai atvažiavau į Briugę, labai gerai atsimenu tą dieną, kai pasirašiau kontraktą 5 metų ir labai gerai atsimenu, kad mes ten kalbėjome telefonu, kad va čia gausiu automobilį ir gausiu būtą, nu, iš nuomos man klubas būtą. Bet pas jos, tam man sakė agentas, atvažiavus tenai, pas jos politika buvo tokia, kad jaunų vaikinų nepalikti vienų, kad jie integruotųsi tiek į bendruomenę, tiek į visuomenę, tiek į komandą. Tai aš labai gerai atsimenu, kad gyvenau šeimoje belgų. Nes principas buvo toks, kad vaikinėm užsieniečiai, kurie atvažiuoja į Belgiją, kad jie nu, išmoktų ir kalbos ir kad nu, nebūtų kažkur numesti kažkokiam būte, nu, faktiškai nu, ir yra tokie dalykai, nu, išsiskalbti, valgyti, pasidaryti, aš nežinau, apsipirkti, nu, tai kai tavo 18 metų, tai kaip, nu, kaip sakant, pas mamą visą laiką gyvenai, tai sudėtingi tie visi klausimai yra sprendžiami, sudėtingi. Tai aš atsimenu mane, sako, žiūrėk, tai aš taip iš pradžių gal taip buvau taip toksai skeptiškas, nu kaip čia Belgijos kažkokia ten šeima. Bet buvo, mama su dukra gyveno, dukra anglų, ispanų ir vokiečių kalbų mokytoja, o gyvenom didžiausias namas ir tenai gyvenomės dviese, aš ir brazilas būtent iš tos pačios komandos. Nu ir tikrai, aš manau, kad tai buvo labai teisingas sprendimas klubo atžvilgių, kadangi klubas taip jaunimą integravo ir kad jie nebūtų palikti ir, nu, kaip sakant, prižiūrėti, nes vis tiek, nu, 18 metų vėlniai galvoj ir tai toliau. Ir davė vietoj mašinos dviratį. Kiekvieną dieną, sako, tu suvažiuosi su dviračiu, labai, aš taip kažkaip taip galvoju, taip palauk, kaip, sako, patikėk manim, sako, su dviračiu bus gerai. Ir davė dviratį ir kiekvieną dieną važiuodavau iš treniruotę su dviračiu ir po to pastebėjau, kad visi važiuoja su dviračiais. Ir, žinai, iš kito pasaulio atrodo, kad atvažiavęs, visi važiuoja su dviračiais, visi patenkinti, viskas gerai, yra jaunimas, visi su dviračiais bendravom. Ir ta tokia integracija buvo, nu, super. Kadangi atvažiavau, buvo man tik tai su 18 metų, 18 metų komanda, Briugė, nu, top komanda, dėl čempiono kiekvienais metais kovojantį, tai aš pradėjau sezoną su antra komanda. Su antra komanda, ten antroje komandoje jaunimas, visi jaunimas, kuriems 21 metai gal, 23, 21 metai, taip, man buvo 18, aš buvau pats jauniausias iš jų. Per tą sezoną, aš manau, jeigu gerai pamenu, nu, kokie gal už antrą komandą, gal kokie 40 įvarčių įmušiau. O. Mes, nu matai, kai jis žaidė su stiprus klubas, stipri antra komanda, tai mes ten žaidėme tam divizionė, kur vėl antros komandos žaidė, dublerinės komandos, taip, nu, tada taip. Tai buvo dublerinės komandos. Ir, aš sakau, ten sezonas buvo fantastinis. Po pusę metų, atsimenu, pasikviečia prieš kalėdas treneris, jo pirmos komandos, sako, nu va, sako, važiuoja namo, nežinau, kalėdom, nu, va, kai grįši po naujų metų, sako, tiesiai, sako, nebei tą persirengų kambarėlį, va, tą kambarėlį, sako, o čia tu persirengų, o čia tavo yra vieta, kur persirenginėsi, va tau 14 numeris, sako, nu, laukiam. Tai vau, toksai buvo, vau. Ir per tą pusę metų, kokia mano patirtis buvo, kai man buvo 17, kai aš buvau tik tais išvažiavęs pirmas iki Belgiją, čia galim sakyti, antras iki išvažiavau į Belgiją, tai visai kitokia buvo. Ir kas liečia bendravimą komandoj, kas liečia, irgi buvau gerai integruotas į tą visą visuomenę. Kalbėjau belgiškai iš po pusę metų jau, angliškai kalbėjau po pusę metų, nes mokytoja buvo anglų, tai aš su mama
kalbėjau belgiškai, nes jinai tik ties belgiškai kalbėjo, o su dukra, kuri buvo mokytoja, aš angliškai kalbėdavau. Tai dvi kalbas išmokau labai gerai. Geras. Ir o su ta šeima šiaip bendraujate dar? Palaikote ryšį? Su šeima iki šiol bendraujame. Geras. Su šeima iki šiol bendraujame. Yra ryšys vis kviečia atvažiuoti į Belgiją, sakau, gal kai baigsis karantinas. Tai tokie pirmieji, vat, tokie žingsniai Briugėje. Geras, aš net negalėjau pagalvoti, kad taip atidžiai stebi ir padeda labai teisingai. Super, tikrai super. Čia galėtų būti gal ir idėja mūsų klubams. Būtų prabanga turbūt, bet po 4 metų Belgijoje atsidūrėte Maskvos Dinamo. Tuo metu Dinamo žaidė ir kitas lietuvis, tai yra Deividas Šemberas. Koks jūsų santykis buvo tuo metu, ar ten buvo tas lietuviškas alijansas? Ir aplamai, kaip jaustis vat, jaunam lietuviui, rusų komandui po sovietų griūties? Gal aš buvau į nuomos pagrindais išnuomotas. Atsimenu, Dinamo Maskva tada buvo prieš paskutinioje vietoje, ten pusė sezonas buvo, bet jie dar žaidė visų UEFA taurį. Uh-huh. Pagrindinė užduotis buvo išlikti lygoje. Ir Deividas iš tikrųjų man labai padėjo, nes jis jau buvo kelis metus Dinamo buvo. Mes gyvenom kartu bazėje vienam kambaryje. Kambariokai buvom tikrai visur kartu. Į miestą kartu, iš miesto kartu, treniruoti kartu, valgyti kartu. Visur tikrai labai padėjo, nes apart, kad nebuvo man kalbos barjero nebuvo, nes visi tikriausiai dar mano metų žmonės Lietuvos kalba rusiškai. Tai man tikrai nebuvo problemų su kalba, nebuvo kalbos barjero. Kas liečia tokio požiūrio po nepriklausomybės, kad Maskvoje, tai irgi nebuvo diskriminacijos. Nebuvo diskriminacijos, kars nuo karto mūsų vokiečiais pavadindavo, nu, bet čia komandos draugai. Taip pačio komandos žaidė daug baltarusių, ten ir man atrodo ukrainiečių buvo, tai nebuvo, vienas tiksliau buvo iš Nigerijos. Tai dažniausiai aš su juo bendraudavau, nes nelabai kas ten angliškai ir šnekėdavo. Deividas kalbėjo angliškai, dar keli kurie žaidė toks Kobolės, man atrodo, žaidė Ispanijoje, tai jisai su to, man atrodo, su Lakizibor, atsimenu vardas, pavardė, nigerietės irgi polėjęs, tai su jo ispaniškai kalbėdavo, o visi kiti rusiškai, nu, treneris Jarcevas buvo rusakalbis, rusas ir kita kalba jisai iš vis net, nei kalbėdavo, nei norėjau kalbėti. Tai gerai, buvo įdomus laikas Maskvoje, atsimenu, kažkokių rungtynių, ten du epizodus, kurie man įstrigo yra Maskvoje, tai po kažkokių rungtynių bazį mūsų surenka visus ir mes ten ar pralošėm, ar lygiom sužaidėm ir turnyriai lentelėje, sakau, buvom ten prieš paskutinį ir atvažiuoja vidaus reikalų ministras, man atrodo, Stepašinas, dabar bijau pamėluoti ir ten visi, žinai, ir jis taip, toks susirinkimas, toksai visi taip, jis taip ramiai sako. O jeigu jūs iškrisite, nu, tai sako, ką, nu, lietuviai namo važiuos, baltarusiai namo važiuos, o jūs, kas čia rusai esate, nu, tai tikriausiai dalinį važiuosite į armiją, tarnauti čia. Tai pramiai paaiškino situaciją ir sako, Dinamo per visą istoriją nėra iškritusi už aukščiausios lygos. Tokių ramių tonų ir tu supranti, kad čia taip jau toks spaudimas yra rimtas ir negali būti jokių kitų klausimų. Bet be jokių šauksmų, be jokių ten dar kažką, taip jis ramiai papasakoti. Nors visi ten ir kontraktus turėjo ilgalaikius ir ką ten nebuvo kalbos apie kontraktus, nutrauksim kontraktus. Jis taip ramiai paaiškino situaciją, kas būtų, jeigu būtų. Tai va. Vienas toks iš tokių... Bet neiškrito tai visada. Jo, neiškrito, 9 man atrodo. Tai motyvavo vis dėlto. Tik patikėk manim, kaip motyvavo. Geriausia motyvacija. Kitas toks momentas buvo, kai, man atrodo, Renato Dasaevo rungtynės buvo, jisai buvęs dinamietis, žaidė su irgi, maždaug kažkas panašaus, kas ir šia Alitoj buvo prieš kelias dienas, kad, nu, maždaug legendos prieš Dainavą, tai atsimenu, kad...
ten jisai žaidė ar už legendas, ar už Maskvos Dinamo. Ne, už legendas, nes mes Maskvos Dinamo, už legendas pirmą kėlinį žaidė, antrą kėlinį už... Po pirmo kėlinio 3-0, po 3-0 pralošinėjo Renato Dasaivo, 3 įvarčius įmušė, ten irgi bėgo, jis sako, ką išprotėjo, Dasaivui 3 įvarčius įmušė, ten mums davė kruopų, sako jis ką. Ką jūs savo leidžiate, maždaug. Čia atsisveikinimo rungtynės žmogui, jūs 3 įvarčius jam įmušė. O tokie du epizodai. O Moskva, kontrastų didelis miestas. 19-mečiui vaikinui ten galim galvą pamesti labai greitai. Tai, bet gerai, kad Deividas toks profesionalus futbolininkas ir, kaip sakant, neleido man pasiklysti, taip tarkim, tais laikais, nes aš manau, kad jeigu būčiau patekęs gal į skirtingų mentalitetų ar skirtingo pažiūrom, kaip sakant, nu, aš kalbu ne apie mažiau profesionalų draugą, tai galėjom ten daug ką nuveikti po rungtynių arba tarp rungtynių. Tvarkoj. Beikas abejonės, tai yra tikrai įdomus etapas. Ir dabar jau galima sakyti, kad pabiškiai artėjame prie nacionalinės rinktinės. Vis dėlto jaunam žaidėjui, jaunam žmogui, na, kuris anksčiau idealizavo tą rinktinę, ne, nes na, turėjom tikrai skambių vardų ir pavardžių, į kuriuos lygiavomės. Ir jum pačiam kaip atrodo ta diena, kai vat, gavot skambutį, ar ten galbūt treneris atėjo, padėjo ranką ant pėties ir pakvietė į nacionalinę rinktinę, į tą jau, na, elitų Lietuvos. Atsimena tą momentą patį? Atsimenu tą momentą, tada buvo visą laiką kartu rinktinės nacionalinė ir U21, tada vadinosi olimpinė rinktinė, buvo nacionalinė ir olimpinė rinktinė. Ir žaisdamas olimpiniai rinktiniai jau žinodavau, nes būdavo dieną prieš olimpinę rinktinę žaidžia, o po dienos žaidžia nacionalinė rinktinė. Jau dažniausiai žinodavai, kad kitą dieną tave kvies ar nekvies. Stovyklos būdavo, aišku, skirtingos, bet žinodavai, kad turi šansą prasimušti ant solelio, tarkim. Ir atsimenu irgi jau prieš... Aš atsimenu, su ko aš debiutavau nacionaliniai, neatsimenu rungtynių prieš, kai žaidė olimpinė rinktinė. Ar mes su tą pačią žaidėm nacionalinę olimpinę rinktinę, ar su kito šalies olimpinė rinktinė. Tai gerai buvo, kadangi jau tau pasako prieš rungtynės, kad žiūrėk, rytoj tu būsi paimtas, tarkim, ant atsargos nacionalinį rinktinį ir žaisi šiandien 45 minutės ar 60 minučių. Tai debiutas buvo 98 metais mano, man buvo 20 metų, aš dar buvau ir jaunas ir už olimpinę žaistę, debiutavau nacionalinį. Tikrai atsimenu tos rungtynės, atsimenu rezultatą. Mes laimėjome tada Žalgirio stadione prieš Bosnius 4-1, ten Ivanauskas Valdas 3 įvarčius įmušė, ketvirtas įvartis Baltušnikas po mano perdavimo, tai vat, mano toks debiutas buvo. Po o nuo starto žaidė ar nuo? Ne, išėjau, aš nežinau, bijau pamėluoti, gal 20 ar 15 minučių. Atsimenot, ką pakeitėt? Galbūt netgi Jankauską. Galbūt. Bijau pamėluoti. Aha. Nelabai galiu pasakyti, ar Jankauską pakeičiau ar ne, bet tada tikrai atsimenu, kad Ivanauskas hat-trikas, wow, superinės rungtynės, pilnas stadionas, emocija tokia yra. O tu tos rungtynėse teko debutuoti. Nepaslaptis, kad yra, kaip ir minėjo, tos nerašytos rubinės taisyklės, yra krikštas. Kaip jūs pakrikštijo sembuvį rinktinės? Nebuvo. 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 Nebuvo nacionaliai rinktiniai kažkokio tai krikšto. Tikrai nebuvo, nes po to jau, kai po truputį pradėjau dažniau kviesti ir nacionalinę rinktinę, tai tos pačios taisyklės kaip ir klube galioja. Jaunolis, kaip sakant, paskutinis eina visur, surenka kamolius ir taip toliau ir panašiai.
Ir, nu, bet čia nu, normalus procesas buvo, kažkokių specialių krikštynų ten maždaug, ar, kad reikėjo ten padainuoti į himną, užsimerkus nebuvo, žinai. Tai tiesiog, nu, toksai, tokia gal, kaip sakau, kaip ir klube panašiai, kad kažkaip va, tu žinodavai, kaip elgtis rūbiniai, nes žinodavai, kad vyresni žaidėjai ir taip toliau. Autoritetai, na. Jau kalbam apie rinktinę, apie 90-ųjų galą. Aš esu girdėjęs labai labai įdomią istoriją. Kuomet ir pasak vieno šaltinio tą istoriją galėjo netgi liūdnai pasibaigti. Tai yra 99 metai, kuomet Lietuvos rinktinė žaidė prieš Farerus ir rinktinės vyko Farerų saloj. Tas rinktinės laimėjote, bet papasakokite, kaip skridote į Farerus ir kaip iš jų grįžote. Kažkaip ten buvo, aš gal pasakysiu, kad aš net neturėjau skristi. Ir buvo taip, kad man atrodo polime Ivanauskas neskrido į tas rungtynės, aš nežinau, ar dėl kortelės, ar dėl traumas, jisai tiesiog sako, nesako, nu turiu minį, kad neskanda ir mane paskutinių momentų reikia polėjo ir paėmė kartu tas rungtynės, tai mes su tokiu žemirostą toksai karinis lėktuvas stovi. Nu, kiek čia skrisime kitų Farerų? Nu, tai 9 valandas maždaug, tai palaukite. Nu, nes reikės ten dar Norvegijoje sustoti, ten kažkoks ten paskutinis taškas, kur reikės nusileisti, prisipilti degalų ir vėl. Nu, į priekį. Į priekį atrodo, nu, kaip ir tokia kelionė buvo, nu, tikrai, nu, ne kažką ten tokio įspūdingo, nu, turim 9 valandas sėdi, taip maždaug tas lėktuvas yra ten, kur parašiutininkai sėdi vienas prieš kitą, žinai, tokia per vidurį tokia krūva mūsų lagaminų tašių sportinių, žinai, jie irgi taip tokių tinklų tokie, žinai, kad nesiblaškytų po tą bagažo skyrios nėra ir ten, ir man atrodo, iliuminatoriai tik tais pačiam lėktuvo gale du taip. Ir ten jau tokios atseit normalios vietos, ten 4 vietos, ten, aišku, vadovai sėdėjo. Komandos, o visi kiti, va taip vienas prieš kitą, va taip, žinai, taip sėdi iš vienoje pusėje, kitoje pusėje matai visus, nu ir nieko, nu į priekį kelionę, viskas kaip ir okei. Nuskridom, sužaidėm, laimėjom 1-0, ramelis, jeigu negrįstų įmušė į vartį, man atrodo, aš net neišėjau tose rungtynėse, neteko išimti. Nu ir prasidėjo audros, prasidėjo vėjai, vieną parą neišskrendam. Antrą parą neįskrendam, ten tik tais, atsimenu, kad faksai eina į klubus, vis tiek žaidėjai negrįžta, vis tiek reikia, kad jie į klubus grįžtų. Nu, be šansų. Nu, ir kažkaip tai aš nežinau, ir mes visi atvažiuojam ten, nu, jau skrisim gal šiandien, atvažiuojam į rostą, pabūnam kelias valandas. Ne, šiandien irgi neskrisim, neišleidžia. Nu, gerai, apsisukam, būm. Nu, taip sakau, po 2-3 dienų ir... Nu, atrodo, taip atrodo, nu, aprima tas vies, jau čia liktais skrisim, žinai. Nu, ir taip jau išeinam link to lėktuvo eiti ir taip einame, žinai, ir taip, nu, tas vies neka mažesnis, žinai, stiprus toksai. Nu, taip, nejauku vis tiek jau eini į tą lėktuvą. Atsisuku, žiūriu, dar ir žūtų tas taip su 2 gėlytėm, taip, ne, dainuoja kažką, žinai, tai eina. Tokia, žinai, ironija tokia. Taip, nu. Ar kai tu čia, žinai, nie, hi-hi-ha-ha. Nu ir nieko, atsisėdau visi į lėktuvą, sėdi šalia Skerla, Andrius Skerla sėdi. Ir pradėjom kilti, nu, tai toks jausmas, taip, tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk, lėktuvas, ja, pačiai jau, tuk-tuk-tuk-tuk. Jau visiems nejauku, aš mane tai prakaitas toksai, visas muša toksai, nu tiesiog šlapės visas, atsisuku šalia, žiūriu Skerlą su ražančiu, žinai, rankoje, trina tą ražančių kažką, ten trina, iš vis nejauku pasidarė. Ten tas lėktuvas, sakau, pirmyn atgal, ten mėtė. Ir gale tik tais toksai garso, žinai, Leonas Mickus, tokie 2 žodžiai. Prisiskraidėme. Taip atsimenu, žinai, iš visos tos vairutės 2 žodžius, tik tais keiksmažodis ir prisiskraidėme toksai. Ir po 2 žodžių ir kažkaip tai pum, lėktuvas toks jausmas atsiplėšė, aš nežinau, ar iškylom ir prrrr, žinai, pakylom ir viskas tvarkoja. O ten tas pakilimo takas ir 2 kalnai. Tai ten taip reikia pakilti ir iškart sukti. Nu, nes vienas kalnas ir kitas, nu, ten sudėtingos sąlygos. Kai mes
išeidinėjom skrysti, tai visas aerouosto aptarnaujantis personalas išėjo ir žiūrėjo. Nes į salą atskrenda tik tais lėktuvai vieno tipo su dviejais turbininiais varikliais. Mūsų buvo su propeleriniais, du propeleriniai, o ten lėktuvai skrenda su keturiais turbininiais lėktuvais. Nu tai kad suprasti. Tai tik mus žiūrėjo kaip į kamikadzės, ne tas žodis. Tai va, tai pakylom, parskridome į Lietuvą, bet aš atsimenu tą kelionę, tai tikriausiai kas buvo lėktuvė ir iki šiol bet kokio tikriausiai žaidėjo, ar ten vadovo paklaustum, kas skrido kartu, tai tikriausiai tą kelionę visą gyvenimą atsiminsim. Aš tikiu. Taigi, naujo tūkstantmečio pradžia. Jūs gavot pasiūlymą prisijungti prie Londono Arsenalo. Aš turiu labai daug klausimų susijusiu su Arsenalo, bet pradėkim gal nuo to, kaip jūs pirmą kartą sužinojot, kad jumis domisi pats Arsenas Vengeras? Buvau tada dar Briugėje, nes aš iš Maskvos grįžau į Briugę. Buvau dar Briugėje. Tada kaip tik pradėjau bendradarbiauti su kitu agentu, tai buvo Konstantinas Arsanė, žinomas visiems, dabar jau amžinatilsis, visiems, kas iš vis kažkiek futbolų domėsi, ir Lietuvos futbolų domėsi, tai tikrai žinoma asmenybė. Ir kažkaip tai jisai vat, ir į Maskvą, kaip sakant, mane išsiuntė, tiksliau pasiūlė į Maskvą važiuoti žaisti, tai grįžau į Briugę po Maskvos ir sako, žiūrėk, atvažiuos rungtynės vienas pasižiūrėti skautą iš Arsenalo. Nu gerai, galvoju, nu tu gal ir neblogas agentas, bet nu, kad tiek, žinai, nu nelabai iš tikrųjų tikėjausi. Nu, buvo rungtynės, kaip tik už dublerius teko rungtyniauti tas rungtynės. Viskas kaip ir neblogai pasisekė, įmušiau du įvarčius, 2-0 laimėjome. Okay. Kažkur ten atsimenu dar važiavome su nacionalinė rinktinė, man atrodo, ar iš Škotiją važiavome, irgi buvo atvažiavę pasižiūrėti iš to. Ir gavosi taip, kad kadangi buvo Erikas Gericas, tai tada Briugė, jisai manęs net nematė tarp savo polėjų, nes jis kad atėjo, tiesiog man, aš jam buvau nereikalingas, tai supratau, kad aš toj komandoj ilgai nebegaliu būti, nes man nėra ką veikti toj komandoj, būti kažkur tarp atsarginių arba žantrą komandą aš dublėčiu žaisti, tai nebuvo geriausias pasirinkimas. Ir Konstantinas tada sako, gerai, yra variantas važiuoti į Luzaną Sport į Šveicariją. Sako, tai Luzaną Sport mano išpirko mane iš Briugės, pervažiuos Luzaną Sport. Ir bet vis, kiek žinojau, vis nevažiuodavo skautą ir žiūrėdavo rungtynės iš Arsenalų. Ir atsimenu, kad atostogauju po sezono Lietuvoje, skambutis. Labą dieną, čia su Tomu kalbu, taip Tomu. Čia sako, toks Arsenas Vengeras, sako. Okay. Nice to meet you. Tai va, laukiam ten, Liepos 5 dieną prasideda pas mus paruošimas sezonas, laukiam Londone, kaip niekur nieko. Nu taip, laukiam Londone. Aš ten, o tai klubas, Lozano, ten kontraktas. Nu, tu sako, tu dėl nieko nepergink. Mes viską sutvarkysim, viską. Ir valio. Atvažiuoju į peržiūrą. Ir valio. Jum tuo metu buvo 23-24 metai kažkur? Man buvo 22. Buvo 22. 2000. Tie ir 2001, 2001, man atrodo. Bijau papilnoti 2001. Čia 2000, nu 2000 vidurys, ten kažkas to. 2000, ne, jeigu Liepos 2000, tai 2000, 2001. Jo, 2000 metais, kada Liepos mėnesį, tai skaitik, man buvo 22 metai. Neįtikėtina, stogas nevažiavo, sorry už tokį klausimą. Važiavo, tai žinai, pirmas įspūdis, taip atėjau taip į rūbinę, taip atsisėdau, taip sako, va čia tavo. 21 numeris, nes ten treniruočiau ten tas kitas, žinai, visą aprangą. Aš taip sėdžiu, pasisuku, taip čia. Olek Lužnai, okei, Ukrainos nacionalinės rinktinės kapitonas, žinai, ten Dinamo Kijevo
didis žaidėjas, ten toliau, okei, Kanu, okei, Terry Henry, Silvinio, o Tony Adamsas, Davidas Simonas, Lee Dixonas. Ir taip eini akim ir taip žiūri. Ir tavo galvoje sukasi, aha, pasaulio čempionas, Europos čempionas, olimpinis čempionas, ten tas, tas, tas. Ir taip, ir taip man taip, taip, ir taip tu sėdis ir galvoji, o ką aš čia veikiu? Kaip, nu, kaip, nu, kaip. Tai vau, tai žinai, tas toksai, žinai, ir galvoju, nu, tai o dabar kaip čia Hebras sveikinsis su manim, kaip čia bus ar čia. Bet, žinok, nuo pirmos sekundės, nuo pirmos, nu, nežinau, nuo pirmo kontakto, komandos dalis iš karto, nėra klausimų, ten nėra, ten kažkas tu iš kur čia, iš Lietuvos, maždaug kaip tavo vardas. Super, super. Tai kiekvieną treniruotę, kaip, aš nežinau, kaip, nu, kaip, kaip šventė, tu eini ir galvoji, vau, treniruojasi su Bergambu, vau, Liumbergu, vau, vau, Viera, vau, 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 žinai, nu, tai. Prisiminat gal, kas buvo pirmas, kuris atėjo, paspaudė ranką iš žaidėjų? Kadangi šalia susidėjo Olego, tai, tai jisai iš karto, jisai dar suprato, kad aš lietuvis, suprato, kad rusiškai galim bendrauti, tai iš karto. Bendra kalba greitai yra. Po pirmos treniruotės, sako, viskas pas manęs namo pietauti, nebuvo klausimų, važiuojam. Tai su Olegu iki šiol geriausi ryšiai, palaikom, palaikom ryšį. Debiutas su Arsenalo marškinėliais. Papasakyt plačiau, kaip tai buvo, kaip atėjo Vengeras gal ir pasakė, kad vat šiandien bėgsi ir prieš ką, gal atsiminat prieš ką? Pasiruošimas, pasiruošimo laikotarpis, Liepos mėnuo, man atrodo Liepos jau pabaiga pasiruošimo, ir turnyras buvo Amsterdame, buvo keturios komandos dalyvavo, Ajaxas, Lazio, Barcelona ir Arsenalas. Ir kadangi turnyras buvo ten, vieną dieną žaidė Arsenalas su, su Barcelona, kitą dieną žaidė su, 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 ar su Lazio, ar su, ar su, ar su Ajaxu, gal su Ajaxu. Dabar tiksliai neatsimenu. Bet jau prieš turnyrą, kadangi ten finalinis turnyras ir po to grįžtam į Londoną ir, ir prasideda čempionatas, iš kartais pasakė, ha, nu, vieną dieną žais vieniai daugiau, 60 minučių, kitą dieną kiti 60 minučių, po 30 minučių, nu, sąstatą pastatė, nu, čia ne. Maždaug, nu, okei, nu, okei, su Barcelona žaidė, nu, gerai, pagrindė ten, nu, gerai, pagrindė, nu, fainiai, kažkaip. Bet, žinai, išeini tą Amsterdamo areną, nu, 50 tūkstančių, nu, pilna, full sold outas, tai, žinai, tai taip, nu, okei, nu, sėdys, žiūri Barcelona, eini prieš, prieš rungtynės, aha, Frank de Buras, aha, Guardiola, aha, tas, tas, nu, labas, labas, žinai, maždaug. Okei. Okay. O atsimenu, pavyzdžiui, dar prieš rungtynės, ką sakė treneriai, žaidėjai, kažką, ar buvo euforija visiškai? Aš neatsimenu nieko. Aš neatsimenu nieko. Atsimenu įvartį, atsimenu kombinaciją, ta, ta, Silvinio padavė. Vietoj to, kad skersuotis, taip, man 16 kažkur tai kamulį, atsimenu apgaulingą judesį ir, ir įvartį. Viskas, tu rungtynių daugiau neatsimenu nieko. Žinau, kad žaidžiau kokią 65 minutės, gal 70 maksimų. Nieko, nei kas kas sakė, nei kokie po to, nei dar kažkas. Atsimenu, kad žaidžiau su 34 numeriu. Atsimenu, kad po rungtynių nusileidęs Deividas Dynas. Deividas Dynas buvo vienas iš klubų savininkų. Nusileidęs, sako, nu, va, sako, sako, dabar, sako, kelis savo marškinėlius pardavėm, žinai. Taip, pasijokė, pabairavo. Ir, ir sako, nu, sako, dabar ir tu turėsi 15 minučių nu, garbės. Nu, taip, taip angliai vadina, sako, 15 minutes of the glory. Sako, nu, ir dabar tu turėsi, sako, 15 minutes of the glory. Vis tiek jūs buvo toj sistemai, kuo išskirtinis buvo Arsenas Vengeras ir vat kas būtent jam padėjo treniruoti tokį legendinį klubą net 20 metus? Savybės tikriausiai pagrindinės, psichologas buvo kietas, kalbėjo kalbą 6 ar 7 kalbom. Oho. Sakyk, kiekvienam žaidėjui, kai bendraut, kai su komanda bendraut, angliškai, su kiekvienu žaidėju, kai ten su prancūzų,
prancūziškai, ten ispanas, ispaniškai, ten, ar ten, žinai, brazilas, portugališkai, žinai, su visais bendravo jų kalba. Tai jiems, nu, aš įsivaizduoju, kad, nu, kas liečia komunikacijos, nu, pasakydavo tai, ką nori jisai ir kaip nori, kad ta žaidėjas ar elgtųsi aikštė, ar kokie, ką jis turi daryti, tai buvo, man atrodo, toksai key faktorius, žinai, nes kai tau kalba tavo kalba ir tu supranti, kad jisai komunikuoja, supranti, kad jisai tave supranta, tai nekeldavo, labai, labai retai keldavo balsą, labai retai. Labai ramiai kalbėjo, aiškindavo. Vienas iš tų, kurie padarė tų laikų revoliuciją tam tikrą arsenalę, vis tiek arsenalas, kai jis atėjo, buvo tokia gan angliška komanda su tam tikrais ir tradicijom angliškom. Tai yra alus, fish and chips ir taip toliau. Tai jis tą visą klausimą panaikino. Nu, turiu meni, kad anglus truputėlį išauklio. Kas liečia dėl maisto, kas liečia dėl profesionalumo. Tony Adamsas turėjo didelių alkoholio problemų. Tai atėjęsis Tony ir psichologą surado. Ir jisai tikrai, aš manau, kad prailgino kai kurių žaidėjų, tų anglų būtent, kurie tam tikrą vedė būdą gyvenimo, nes tai buvo, nu, normalu Anglijoje. Tam tikrą gyvenimo būdą, tai aš manau, su juo dėka kai kurie žaidėjai tikrai pailgino karjerą ir pasiekė geresnių rezultatų. Ir iš to klubo padarė tikrai, nu, galim sakyti, iš tos komandos top klubą, nes jau jis buvo ne tik tais treneris, bet ir menedžeris. Tai truputėlį kitokios yra funkcijos, jisai turėjo labai gerus ir vadybinius sugebėjimus. Ir aš manau, kad jis iš gerų žaidėjų padarė labai gerų žaidėjus. O iš labai gerų žaidėjų padarė žvaigždės. Tai vat, jo toks buvo, manau, kad vat, pagrindiniai tokie dalykai, ką galėčiau pasakyti apie Arseną. Ir jis nežiūrėdavo į pavardes. Tikrai nežiūrėdavo. Jeigu žaidėjas nusipelnės, jisai žaisdavo su žmonėm, kurie užsitarnaudavo aikštė, išsikovodavo vietą, o ne pavardėm. Tai va, tas tikriausiai ir matėsi, ten, sakau, iš kai kurių žaidėjų padarė, wow, super top žvaigždės. Ir vis dėlto, kodėl taip ir nepavyko įsitvirtinti arsenalį? Praėjo metai, per tos metus teko sužaisti, debiutuoti Premier lygoje. Dar vienos rungtynės, dvi Premier lygų rungtynės ir vienos FA Cup'e. Na, konkurencija, nu, sakykime, tokios pavardės polime kaip Thierry Henry, Silvanas Viltordas, Denis Bergkampas, Kanu, Pires, Ljungbergas, nu, atakuojantis žaidėjai buvo, nu, galva geresni už mane, nu, negaliu sakyti, kad turėjau galimybę, turėjau, aišku, davė man galimybę, bet, nu, tiesiog buvo lygis tada ir tų žaidėjų ir tos komandos, tai tikrai buvo labai aukštas. 5 metai kontrakto arsenale, nu, taip, gali sėdėti dar 2 metus ant atsarginio solelio Haiburi, važinėti kiekvienas šeštadienį, žiūrėti, kaip gražiai žaidžia Arsenalas prieš Manchester Chelsea, čempionų lygas ir taip toliau. Bet 22 metų vaikinoje manau, kad tai neišeitis. Ir tada Arsenalas pradėjo bendradarbiauti su Beverinu ir grįžau dar kartą į Belgiją. Dar kartą į Belgiją grįžau, iš Arsenalo tada atvažiavo dar vienas žaidėjas ir 5 iš dramblio kaulo vaikinai, kurie buvo su Arsenalu surišti, nes ten yra, turėjo Arsenalas, arba ne taip sakysiu, geras Arseno draugas turėjo futbolo akademiją dramblio kaulo krante. Mhm.
Ir atsivežė penkis žaidėjus, tarp kurių buvo vienas Jaja Turė. Mm. Tai Beverinė, Jaja Turė pirmieji žingsniai, jo Europoje buvo Beverinė. Su manim kartu. Koks jis buvo tada? Vaikinukas, aš žinau, kiek jam tada gavau. 17 metų buvo toks aukštas, toks plonas. Kūdas, tiksliau, neplonas. Toksai, gal pasakyčiau, net nedrasus. Toksai, bet aikštai matėsi jau kad nu, jisai tolėjais. Jisai man labai priminė į Patrick Vierą, jo to stilių. Tai va, nu, po to karjerą. Nereikia pasakot, jie ją turėjo kokią pasiekę. Tai va, taip. Arsenalo periodas, grįžau į Belgiją. Belgija Beverenas. Beverene metai praleisti. Gerai, kad išėjau, nes gavau daug patirties žaidyvinės. 29 rungtynės, 12 įvarčių ir nepasigailėjau. Ir nuo čia prasidėjo jūsų itališkas etapas. Ir vat, man būtų įdomu sužinot, ką Italija davė jums asmeniškai, o jūs Italijai. Koks buvo toksai, vat? 2002. Išvažiavau po Beverino, išvažiuoju į Florenciją, į Fiorentiną. Fiorentina iškrenta iš serijos A, serija B. Dviem savaitėm peržiūrai. Ten irgi suorganizuota peržiūra. Nu, tada Fiorentinoje žaidė tokios žvaigždės kaip Di Livio, Torricelli, Mijatovičius, Kieza, kas dar Amorozo. Nu, iš tokių žvaigždžių gal kažkam šiandien nieko nereiškintis, bet nu, tais laikais tai ten buvo ir nacionalinis rinktinės stiprų žaidėjai. Ir atvažiuoju į Fiorentiną dvi savaitės, o jie, kadangi iškrito iš serijos A, serija B, čia Kigorės prezidentas sako, viskas. Kadangi kontraktai galiojantis yra iki birželio 30 dienos, nors tarkim pasibaigė sezonas ant birželio kokią penktą, dažniausiai visus paleidžia atostogų, bet kadangi jie buvo iškrytę, tai čia Kigorės prezidentas sako, kas išvažiuos, negaus pinigų, kaip sakant. Tai jie visi turėjo likti ir treniruotis kiekvieną dieną. Joms kaip tokia bauda buvo, žinai, nuobauda. Ir atsiminom, jie atvažiuoja tą ir jiems specialiai organizuodavo rungtynės, kas 2-3 dienas aplink ten Toskanos regione ir ten žaidėm su visom komandom, ten, nežinau, Prato, Pisa. Ir viena iš jų buvo Livorno, su kuria žaidėm. Tai va, po 2 savaičių tos peržiūros guli kontraktas ant stalo 2 metų su Fiorentina. Patenkintas, viskas išvažiuoja namo, dukra gimsta Lietuvoje ir po to tik tai skambutį sako, greičiausiai šitas klubas bankrutuos. Ir tavo kontraktas greičiausiai nebus registruojamas. Okei, ką daryti, dukra gimusi ką tik. Aš be kontrakto, be pajamų, wow, iššūkis. Bet kadangi su Fiorentina taip gavosi, kad žaidėm po visą Toskaną, po visą regioną su kitom komandom, tai Livorno skambutis iš Livorno. Važiuok, yra komanda, yra kurie ką tik jie tada buvo iš serijos C į seriją B išėję. Kontraktas, važiuok, žaisi čia. Važiavau, pasirašiau 1,5 metų kontraktą. Tai va, išvažiavau, dukra gimė birželio. Liepa, ten birželio. Gerai. Iškirpkite gal. Iškirpkite. Liepos 12 dieną. Į Livorną išvažiavau Liepos 15. Po 3 dienų. O. Dukra pamačiau su žmona apie spalio mėnesį, po 3 mėnesį. Tai va, bet, nu, toks gyvenimas. Tai taip man prasidėjo Italija. Kai jau žmona atvažiavo į Italiją po 3 mėnesių, tai aš jau beveik itališkai kalbėjau. Sako, žmona, tu pravau. Sako, tai kiek tu, sako, čia buvai? O kadangi Italijai arba itališkai šneki, arba itališkai, tai pasirinkimo kaip ir nėra. Komandoje atvažiavo buvo vienintelis ir pirmas užsienietis. Tai maždaug sėdi čia, sako, stiklinė. Okay, čia butelis, čia šakutė, čia. O taip itališkai išmokau. Step by step. Step by step. Po, aš nežinau, po 2-3 savaičių, kas liečia
profesionalią kalbą, tai yra, nu, su futbolo surišta kalba, ten, nu, ten maždaug ten kairė, dešinė, ten pasas, ten trumpas perdavimas, ilgas perdavimas, aš nežinau, atsidenka ten viską jau mokėjau po 2-3 savaičių, o itališkai po truputį, po trijų mėnesių žmona atvažiuoja ir mane pasikviečia į studiją, į interviu, žinai, studiją, itališką interviu. Tai buvo irgi kuriozumai, dar iki šiol draugai prisimena, kai aš ten maždaug itališkai po 3 mėnesių įsivaizduoju. Ten ir su rankom rodžiau, kalbėjau ir jisai buvo. Bet buvo įdomi patirtis. Aš mačiau tarp kitką, nes kai ruošiausi šitam podcastui, žiūrėjau daug jūsų medžiagos YouTube ir ten yra kažkokia spaudos konferencija, kur jūs sėdit su plaukais ilgais, su striuke kažkokia didžiulė. Ir irgi ten buvo, vat at nežinau, kas ten per komandą, bet ten kažkaip buvo komandos pristatymas. Ir aš galvojau, vat an kiek pasikeitė mados. Dabar jeigu va, taip pat išeit su striukė, su džemperiu. Odinė ar kokia nors. Jo, kažkokie išsijuoktų žmonės. Bet, nu, Italijai, aš manau, kad tarpsime ir buvo tas didžiausias bagažas jūsų iš Italijos. Tarpsime, nes ir be jokios abejonės turėjo talentą ir turėjo na, gabumą futbolui, bet visas tasai va turbūt ir pakilimas ir aplamai taip suėjo, kad ir jūsų karjeros pakilimas ir tuo metu rinktinės pakilimas būtent buvo nuo jūsų to itališko etapo. Jo, Italiją atvažiavau, buvo 24 metai, jau, kaip sakant, praeitas tas etapas, kai tu esi dar, žinai, tik pirmi žingsniai profesionaliam futbole, plus, aišku, prieš tai turėjau neblogą sezoną Belgijos aukščiausioje lygoje, prieš tai pasitreniravau su Arsenalo žvaigždėm, tai bagažas buvo nemažas vis tiek ir nu, vis tiek patirtis ateina ir jaunas vaikis, nu, tai ir jėgų ir vis tiek. Tai ir Italija tikriausiai pajaučiau, supratau, kas yra futbolas, kaip, nes Italija, aš manau, kad yra viena iš tokių šalių su jo specialistais, kad nu, aš manau, kad taktiškai tikriausiai pati stipriausia šalis, labai akcentuojama į taktiką. Taip. Visas Italijos futbolas yra viena didelė taktika, kaip sakant. Tai tenai futbolo to pagrindų ir visai kito supratimo apie futbolą, kaip aikšteliai, kaip nu, ta pačių nu, profesionalumų ir meilė futbolui, tai tikrai toj šalyje yra didžiulė. Didžiulė. Kiekvieną, kad suprasti taip, kiekvieną dieną Italijoje yra, išeina 4 laikraščiai vieną apie futbolą. 4 kiekvieną dieną Italijoje. Nu, tai reikia rašyti kažką, ne, jas reikia sudėti informaciją. Tai yra savo pliusų, tam yra savo minusų. Kai viskas gerai, tai tu esi dievas. Tu esi, nežinau, gali ką nori. Tai kai yra blogai, tai geriau sėdėk namie ir niekur nekišk nosės. Eik į treniruotis ir nesiblaškyk. Esat patyręs tą spaudimą? Pykti galbūt. Savo, taip, tikrai taip. Kaip jis pasireiškia? Tu jauti atmosferą stadione. Tu jauti atmosferą, tu jauti, kai tu esi aikštė, kai tu palieti kambolį, toksai šurmuliukas, toksai. Bet tai tave užgrūdina. Tave užgrūdina, nes, nu, ką dar vat, gerai, kad priminėjai, kad Arsen Vengeras sakydavo, tai sako, geras žaidėjas, ne tas, kuris įmuša įvačius, geras žaidėjas, tas, kuris atlaiko presingą, tas, kuris atlaiko spaudimą. Tada, vat, tas yra žaidėjas geras. Tai vat šitą išmokus atlaikyti spaudimą Italijoje, tai buvo iššūkis, bet su metais vis supranti, kad nu, tu turi gyventi su to spaudimu kiekvieną dieną. Ar geru, ar blogu, visą laiką. Bet tu turi gyventi. Tai yra dalis tavo profesijos, tai yra dalis tavo kasdienybės. Kai tas spaudimas vyksta ne tik stadioną, tas spaudimas vyksta visur. Nu, jei į kavinę kavos atsigerti, tai pakalbinu, važiuoji į parduotuvę, į mėsininkas jau ten tau pasakoja, ten, kaip ten reikėjo žaisti, kaip reikėjo atiduoti pasaką, kodėl taip nepadarė, arba atvirkščiai.
Tai tu tą spaudimą, kaip sakant, konstantė. Konstantas yra, atvedėjai vaikus į darželį, tau jau auklėtojo, arba komplimentą pasako, arba, nu, sako, nu, mano, pavyzdžiui, vyras nemiegojo visą naktį, ne. Tai maždaug aš kaltas. Nu. Tai tave visą laiką tos rėmus spaudžia. Bet tai tau duoda suprast, kiek svarbus futbolas yra Italijoje, kiek svarbus futbolas žmonėm. Ir kokia futbolas duoda, nu, tokia socialinė vertė, kokia pridėtinė vertė, kokia yra futbolas, tai tą tu kaip pajunti, tai tu supranti, kad tu esi atsakingas ne tik tais už savo kažkokius ten įvarčius, bet ir už savo poelgius ir supranti, kaip kai kam gali pakelti nuotaiką, kai kam gali būti kažkokių nesėkmių, nes jie visą kitą taip kitaip supranta. Tai tas, va, ta Italija, va, ta atmosfera buvo tikrai juntama ir galbūt netgi šiandien dienai, kai grįžti į Italiją arba atvažiuoja atostogų, sustinki su draugais arba ypač Livorne, tai kai eini ir žmonės tave atpažįsta, žmonės sustabdo, sako, wow, tu palikai čia pėtsaką ir tau yra tai malonu. Ir sako, va, čia mano vaikas, jis niekada nebuvo stadione, tam, nežinau, tam vaikučiai ten 10 metų, tai aš Livorne žaidžiau prieš 8 metus, man tada paskutinį kartą. Nebuvo, sako, niekas stadione. Kai tu žaidėjai, dabar pradėjo eiti stadioną, bet, sako, aš jiems pasakoju apie tave, tai, sako, ar galėtų nusifotografuoti, pavyzdžiui. Nu, ir tai tau duoda tokį nu, pasitenkinimą, nes tu supranti, kad tu kažką palikai žmonių atsiminimuose, tu kažką palikai žmonių širdyse. Tu matai dar iki šios dienos, kad gali sutikti vaikščiančių žmonių su tavo marškinėliais. Tu supranti, bau. Buvo istorija prieš rinkiminę to mero Livorno, tai ten buvo iškėlė mano kandidatūrą, žinai, ultros. Čia rimtai? Buvo toksai bairis. Nu, visur mieste buvo parašyta, balsuokit už Danilevičių. Buvo toksai. Tai gerai startuot su ultrom prisipinti. Taip, taip, ne, labai gerai. Turėjot savo skanduotę jums skirtą? Jo, turėjau. Ką nors buvo pasižiūrėsi. Ten buvo tokia Alė Tomas. Jis maždaug taip, Alė Tomas. Jis išdūrė italus, nes aš įmušiau tada italams. Jis išdūrė italus, o tenai vis tiek. Aš į Livornos, kad suprasti, yra pats raudoniausias kampelis Italijos. Raudoniausias, kad turiu mini komunistai. Pats raudoniausias kampelis Italijos. Okay. Gali pasižiūrėti visą sovietinę tribūtiką, gali pamatyti tribūną į tą Livornę. Tai jie taip maždaug siek dešiniojai pusėje Italija, žinai, Italijos rinktinė, tai jie, aš manau, kad vienintelė mieste, kuriam džiaugiasi Italijoje, kai šimus jau italams įvartė, tai buvo Livornas. Tai po to skanduoti gimo, kad maždaug Tomas, kad maždaug jis išdūrė italus, maždaug nebrangiai kainavo, bet maždaug kokia pridėtinė vertė. Nu, ten itališkai geriau skambo negu lietuviškai. Na, kai visą laiką čia tai buvo. Tai va, tokia skanduotė buvo. Ir iki šiol jeigu nuvažiuočiau į stadioną, kad ir sekančias rungtynės, ir tą skanduotę išgirščiau stadione. Nu, smagu, kad vertinat nepamiršti. Tai tikrai, tai tokie prisiminimai iš Livorno. Aš esu girdėjęs iš tuometinio trenerių štabo ir komandos vadovų štabo, kad būdavot labai dosnus vaišėm. Iš Italijos labai daug ką veždavo. Tai ta, atsimenu, kad labai labai vertina, visą rinktinę vertindavo. Jūs užsiminėt apie 2006 metus, apie tas rungtynes su Italija. Tai prie rungtynė dar grįšime, bet tai buvo pirmasis rungtynės, kuomet vilkėjot kapitono raištį. Ar prisimenat, ką kalbėjot komandai prieš rungtynes? Nes kaip ir tokia neraštė taisyklė, kad kapitonas taip užveda komandą, tai vat kovai. Buvo kažkas iš jūsų pusės, nes tai buvo vos nedvigubą atsakomybę, kad naujos rungtynės kaip kapitonui ir reikia išeiti ir padaryti, jo kad ten ir buvo tokių skeptikų visokiausių kaip visą laiką, kurie sakydavo, kad čia vieni vartai bus. Vat kas, nesimatysiu žaidėjų jokių, kad jie visi ten degė noru. Tikrai neatsimenu, ką sakiau persirinkimo kambarėlį. Neatsimenu tokių gal smulkmenų, tikrai neatsimenu. Mm-hmm. Atsimenu kai kurios dalykus, kurie yra iki šiol įstrigę. Aš man atrodo, kad
tos rungtynėse buvau pirmas į kapitonas oficialios rungtynės, nes iš tai draugiškose gal ir buvau kapitonas jau, bet tada jau, atsiminu, ciklas prasideda, italai yra pasaulio čempionai, ažiotažas jau prieš rungtynės jautėsi nu, žiaurus, nu, kadangi Neapolis miestas ypač karštas, karšto būdos ir galiai, pats Kanavaro kapitonas yra iš būtent iš Neapolio, atvažiuoja taurė į stadioną, važiuoja aplink ratą tą taurę. Tikrai žurnalistai kokias 2-3 dienas prieš tai jau tiek man, tiek Mariui nu, nedavė ramybės, nes nu, įvykis, mes žaidžiam Italijoje, mes esam, kaip sakant, italų čempionato dalyviai, plus prieš nacionalinę rinktinę. Plius jie pačios pirmos rungtynės, kai jie pasaulio čempionai, nu, sakau, stadionas soldautas, pardakai, fairverkai ir taip toliau, apšilimas. Ir taip mes apšilinėjame maždaug, žinai, pusėje, mūsų savo pusės aikštės pusėje, kitoj aikštės pusėje italą apšilinėje. Ir taip matau, kad prie linijos, taip vienas prie kitos žmogus stovintis, fotografas ir fotografuoja, bet vien prie jų pusės. Tai vat, įsivaizduok, kaip mes apšilinėjame, žinai, mūsų aikštės pusė, nei vieno fotografo mūsų aikštės, nu nei vieno. Ir vis vienas po kito fotografai prie jų aikštės pusė. Ir ten pliškina, pleškina. Nu, išeinam vis vėl himnai, ta. Ir žinai, maždaug, nu, fotografuotis reikia, nu, prieš rungtynės, stoja, žinai, komanda. Ir aš taip stoviu ir žiūriu, kad prieš mus nėra nei vieno fotografo. Nu, nei vieno fotografo nėra. O mes, kadangi irgi skridam ir su savo žurnalistais, ir su savo fotografais atskridam, ir aš žiūriu, kad tie fotografai italus, kad pleškina. Po to tikriausiai kažkas atsiminė iš fotografų, kad wow, dar yra ir kita rinktinė. Tai maždaug, aš nežinau, keli fotografai maždaug. Tai perbėgo, nu, čik nufotkina. Nu, okay, žinai. Bet toks, žinai, tokia... Nu, dažniausiai, nu, žinai, sustoja dvi komandos ir viena pusėje fotografų ir kitoje. Nu, ir, žinai, fotkina. O dabar stojam ir taip, o kur fotografai, tai, žinai? Eina savo. Tai va, toksai tokie momentai, žinai, yra. Ir aišku, po to rungtynės, prieš tai dar buvo proga, įvartis, wow, emocija, didelė, per viršų veržiasi, treneris Donadoni, Italijos rinktinės, jisai irgi jo debiutas. Prieš tai jis buvo Livorno treneris. Ir faktiškai, tada, kai jis buvo Livorno treneris, aš išėjau į Avelino žaisti, buvo paskolintas, nes prieš sezoną man treneris pasakė, sako, žiūrėk, aš matau tave ten numeris 3, numeris 4, kaip polė, sako, būsi komandų, viskas tvarkoja, gal gausi savo šansą ir taip turiu, bet sako, nebūsi pagrindinės polė, sako, jeigu turi variantų ar ten nori žaisti, tada aš tau nieko negarantuoti negaliu. Ir aš išėjau tada į Avelino komandą, į visą sezoną sužaidžiau, 17 įvarčių įmušiau, tą sezoną, super sezonas buvo. Ir grįžau ir man toksai buvo, wow, aš įrodžiau treneriui, kad gal klyba. Jūs ir apsirikote kažkur tai. Tai va, aš pamenu tas rungtynes, aš žiūrėjau su tėčiu ir aš negalėjau patikėti, kas vyksta. Nauji pasaulio čempionai, garsios pavardės, namų sienos. Ten tie italai pamišė, net girdėsi, nes berods Langvinius su Budraičiu komentavo, ten jau su jie rėkė į mikrofoną, nes ta atmosfera slegė ir tenais aš dar toks perdavimas buvo ir galvoju, nu toj kaip bus užšienauta, nes ten tikrai nebuvo toks labai jau geras perdavimas, toks patogus gal vadinkim, ir žiūri tiesiai į vartų šoną tą ir... O čia buvo tas emocijos, tas išintimas? Nu, tiesiog, žinai, kai... tu nebesupranti, nebežinai kaip savo emociją išlieti, nežinai, ką faktiškai darai. Toks jausmas, kad bėgi taip greitai, kad nieks tavęs nesustabdys ir tiesiog veržysi iš tavęs, emocija veržysi, džiaugsmas. Tai wow. Jeigu neklystu po rungtynių, kartu su Marium sukvietėt komandą ir sakėt, kad ar čia prieš rungtynės ar po rungtynių, bet nepamenu, kad nereikia provokuoti sirgalių. Jo, atsimenu, važiuojame autobusą, išvažinėjame iš San Paulo, ten iš tokio tunelio išvažinėjame ir taip sirgalių, taip tiesiog, nu, pilna visur. Bet čia visur, po rungtynių. Ir sakau, tik tais hebra, davai, neprovokuojam, nerodom ten kokių nors pirštų, tai sakau, čia akmenim užmėtis be langų išvažiuosim. Nu ir kažkaip tai taip išvažiavome, tai dar kažkas ten, ar Poškus kažką nusijokė, dar kažką neatsimenu, bet tokia replika buvo mesta, kad jie tik tais, jie davai, be jokių čia, žinai,
pirštų, ne pirštų, dar kokį nors ten, nesakau, užmėtis akmenim taip, kad be langų būsime. Bet ten karštis ir gali, ne kas bejanas. Tvarko, tai pakalbėkime dar apie to metų rinktinę. Pas mus tokia podcast'ai yra atskiras sižetas, norint išsiaiškinti, kasgi ten buvo tas, vadinkim, sėkmės paslaptis. Ir kiek esu girdėjęs, tai buvo būtent komandos dvasia, tos komandos dvasia. Ir be nesmagiausias istorijas vykdavo viešbučiuose. Pavyzdžiui, kuomet iš vienam kambarį esantis rinktinės žaidėjai apsimesdavo rusų žurnalistai, skambindavo kitam rinktinės kambariukui ir sakydavo, možna interviu, bet ir net neįtardavo, kad čia yra tas pats žmogus, arba kad apsimesdavo agentų, sarsanė tų pačių ir sakydavo, nusileisk į vestibiulį, pasirašysim sutartį su CSKA. Ar dar buvo kažkų vat, įdomesnių istorijų, kurios galbūt neišvydo dar dienos šviesos? Tikrai istorijų buvo ne viena ir ne dvi. Kai kurios tikiuosi ir neišvys dienos šviesos. Ne visos spaudai, ar ne? Ne visos plačiai bendruomeniai, visuomeniai. Bet iš tikrųjų, žinai, buvo tuo metu rinktinė ne tik tais geri žaidėjai, buvo geri draugai, geras kolektyvas, visi atvažiuodavo su dideliu noru, buvo super viskas. Istorijų įdomių buvo visokiausių, kas liečia taip, telefoniniai skambučiai, tai tikrai ten žinai, kad pavyzdžiui, nešneka žmogus angliškai, tai skambini maždaug, čia koks nors agentas arba iš tokio ir tokio klubo gali pašnekėti ir tas žmogus bėgioja po pusę viešbučių, kas angliškai kalba, kas angliškai kalba, man čia agentas skambina, kas gali išversti, žinai, visi jokiasi arba maždaug, žinai, grįžti, sakai, kažkam paskambini kamarį, sakai, žiūrėk, buvau pas trenerį, ką tik ant kylimo tave irgi išsikvietė, žinai, nu ir jis eina ten maždaug, beldžiasi durys pas trenerį, kėti, tu maždaug, ne, o ką, žinai, tokie dalykai, ai, tokie truputį žiūroki bairiukai, tai, žinai, kremas, kuris, šildantis kremas raumenims, ištipi telefono ausinę, žinai, su to kremu Nikofleksu padedi, žinai, kamarį skambinį, alio, žiūri susirinkime su raudono ausim sienį. Nu, tai tokie, žinai, bairiukai ten buvo ten visokiausių dalykų ir ten naktim pizza susisakinėjami kambarį ir atidarai duris pasibeldi, žiūri, kuzė yra su pizza maždaug, ką jūs vyrai, pusė dvylikos dar naktypiečius užsisakė. Tokių šiaip kalbant apie Žozė, aš nesiliksiu, žinau, kad jis buvo įvedęs. Pas juos Portugalį, pavyzdžiui, ir priimta valgyti naktypiečius. Ir jisai, aš atsimenu, vat, kiek girdėjau iš aplinkui, nelabai ir, vadinkim, taip drausdavo žaidėjam. Ar tiesa, kad jisai būdavo, kad pritepa su muštiniu ir kviečia žaidėjus 11 valandą pavalgyti kartu su juo? Žinai, ir Italijoje iš tikrųjų būdavo naktypečiai. Atsimenu, 10, kažkur tai pusė 11, atvažiuodavo karutis su tų piragų ir su ten kokiais vaisiais. Tai tas gan normalu yra. Žuze buvo irgi vienas iš tokių šalininkų, jisai nevarydavo streso. Ten jeigu tu nori 10 ar 11 valandą užkandžiauti, tai tau tikrai nevarydavo streso, kas buvo gal dar netgi keista kai kuriems žaidėjams, kad per vakarienę, pavyzdžiui, sakytau, nu kas ten, pavyzdžiui, vyno taurį norite, prieš rungtynės pasimti, jokių nevarydavo streso, arba maždaug, nu, davai visiems ledų, žinai. Nu, toksai, žinai, atsinešimas buvo, nes jis sako, kur problemas, sako, žinau, kad jūs aikštėje rytoj atiduosite žymiai daugiau, negu šiandien suvalgysite. Tai toksai požiūris buvo. Nu, aišku, mes irgi buvom, nu, visi profesionalai, ten nebuvo kažkokių piknaudžiavimų ar dar kažkokių ten, žinai, ten nesilaikymo režimo. Tai gan jau buvom visi ir gan suaugę ir žaidėm. Tuo metu rinktinėje, aš manau, kokia 90% žaidė užsienėje. Lietuvoje, tai visi žaidė profesionaliuose klubuose, kur turėjo savo kažkokius ir žinojo, kaip maitintis, žinojo, kiek mėgoti, žinojo, kada keltis, žinojo, kaip treniruotis, tai ten kas liečia profesionalumo, tai to rinktinį netrūko. Tai manau, kad ir dėl to ir buvo rezultatai, ne tik tais, kad buvom visi geri draugai ir gera atmosfera, bet ir dėl to, kad buvom profesionalai, žaidėm gerame aukštame lygyje ir siekim rezultatų.
kalbant apie tas kapitono pareigas, jis būdavo tas, kas vadinkim, mediatorius tarp tiek trenerio, tiek federacijos, tiek tarp žaidėjų. Koks kapitonas jūs buvote? Ta prasme, ar jūs buvo diktatorius, tvirta ranka, ar kaip tik ramus ir taktiškas? Gal ne visai man klausimas, žinai, apie save man sudėtinga papasakoti, gal geriau žaidėjai tie, su kuriais kartu žaidžiau, gal jie galėtų kažką daugiau papasakoti. Diktatorius tikrai nebuvau. Tikrai nebuvau diktatorius. Manau, kad stengiausi visiems padėti ne tik tais aikštėje, bet ir už aikštės ribų. Ryšys buvo geras tiek su komandos, vadovais, tiek su treneriais, tiek su ta pačia federacija. Nu, laikėmės kažkokio tokio džentelmeniškų susitarimų nerašytų, galima sakyti. Gal kai kada ir pakritikuodom tą pačią federaciją, bet manau, kad tai nebuvo ta kritika, kuri buvo peržengusi ribas. Ir visas ta sinergija tikriausiai ir yra kapitono užduotis. Ne tik tais aikštės, sakau, bet ir už aikštės ribų. Sukontroliuoti, ar ne? Ne tai, kad sukontroliuoti, tiesiog būti kažkokiu tavo mentorium. Ne mentorium, kažkokiu tarpinė grandim, kuri gali būti visiems tas taškas, į kurį galima kreiptis. Kas liečia grįžtant prie dovanų, tai tekdavo atvežti dovanų iš Italijos. ne tik tai žaidėjams, bet ir vadovams. Tai nuo grapos iki limončelo tikriausiai atveždavau ir tai palaikydavau tą tokį, kaip sakant, draugišką ryšį, nes mažos dovanos nestiprina draugystę. Tiesa. Jūs nemažą laiko dalį praleidot nuomos sutartimis, ar ne, tenais būdavot ir ten nuomojamas. Kaip atrodo tas procesas, kai klubo atstovai pasako, na, dabar metu žaisi kitur? Ar tai, tarkim, nenumuša tam tikros moralės, ar nesumažina motivacijos grįžti galbūt tą patį klubą kitais metais? Tikrai ne. Italijoje nuomos pagrindais žaidžiau Bolonijoje, Avelino, trijose klubuose, man atrodo, jeigu neklystų. Italijos karjera buvo 12 metų. Tai visi tie perėjimai arba skolinimai, tai nėra, kad vienasmeniškai klubas pasako, kad žiūrėk, tai būna susitarimai visų pirma su klubu esančių, nes supranti, kiek tu turėsi šansų ar galimybių tą sezoną pasireikšti. Ir jeigu tau tai tinka, tai tu tiesiog lieki, nes pirmus 3 metus žaidžiau Livornį ir niekur nevažiavau, laimėjome seriją B, išėjome seriją, pirmus vienus metus dar pabuvau seriją, nors ne per daugiausiai laiko gavau žaisti, bet norėjau pabandyti seriją B, pabandžiau seriją ir po to nusprendžiau, kad reikia jau dabar žaisti pagrindį ir nebegaliu ilgai daugiau laukti. Ir tada buvau išnuomotas, bet vėlgi tai buvo ne vienasmeniškas klubo sprendimas, tai buvo mano klubo agento sprendimas ir komandos keitimas nuomos pagrindais. Okay. Daugelis žaidėjų turi savo specifinius ritualus prieš rungtynes. Kažkas nesiskuta, kažkas nesikirpa. Ar jūs turėjot kažką tokio įdomesnio? Ne. Neturėjau. Kad grinai ritualas būna sezonų, kai kartais pastebi, kad vat, jeigu prieš tas rungtynės nenusiskutau ir įmušiu įvartį, tai prieš kitas rungtynės tikrai nesiskusiu, žinai. Toksai ritualas galbūt. Sutapimai. Arba atvirkščiai, nusiskutau iš ryto, ir įmušiu įvartį, tada reiškia ir sekančias, reikia iš ryto atsikėlas nusiskusti prieš sekančias rungtynės. Tokių kažkokių, nežinau, ten vaikščiojimų, ten buvo su žaidėjais, kurie žaidžiau, buvo visokiausių keistinybių. Žaidėjai turėjo, aš nežinau, ne tik tais, kad skustis ir ar nesiskusti, ten iš tos lovos neišlipti, raištelius taip susirišti, į bažnyčią nueiti, apeiti aplink stadioną prieš rungtynės būtent tiek ratų, arba įeiti, įžengti tik tais dešinę koją. Ten Jėzus mano, ten tų prieturų pas kiekvieną žaidėją buvo ten begalės, ypač tokio Italijoje, tai ten, aš nežinau, vieni žegnojasi, vieni ten bučiuoja, kiti ten
ten, nežinau, kažką rūbiniai, kažkokius savo poterius kalba, tai ten daug visokiausių buvo, žinai, dalykų, bet taip asmeniškai negalėčiau pasakyti, kad buvo ten kažkoks ritualas, kad vat, be to tai tikrai jeigu žinai išeisiu. Ar tiesa jie kirpdavot gėtras ir darydavot iš to kapitono raištį? Buvo, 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 buvo. Nes vis tas kapitono raištis, tai vienas tik guma stipresnė, tai krenta tai kapitono raištis, tai per stiprus. O kažkaip prieš vienas rungtynės taip nukirpau gėtros vieną dalį ir užsidėjau taip, man patogu buvo. Tai kažkaip tai buvo toks momentas, kai kirpdavau gėtrą ir dėdavau savo vietoj kapitono raiščio. Buvo toksai. Ir einant į pabaigą dar esu girdėjęs vieną jūsų įpratį. Kad ir kur jūs bevažiuotumėt, kad ir kur beskristumėt, jūs visada informuojat savo žmoną. Kada išvykstat, kada grįžtat, nes žmona kitaip negali užmigti. Čia tiesa? Tiesa, iki šios dienos prieš įlipant į lėktuvą parašau žinutę ir tik tais nusileidus parašau žinutę. Maždaug išsikrentinėjau arba ten atskridau. Visą laiką. Nežinau, čia tikriausiai daug kas gal daro, bet faktiškai taip jau lėktuvė prieš įskrentant paskutinė žinutė dažniausiai būna žmonai. Nedažniausiai, o visą laiką būna žmonai. Ir pirmoji žinutė taip pat. Ir pabaigai blitz klausimynas. Aš užduodu jums trumpus klausimus, jūs atsakot nebūtinai trumpai. Ilgi plaukai ar trumpi plaukai? Priklausomai nuo periodo. Faktiškai taip. Buvo itališkas periodas, kai buvo ilgi plaukai. Po Italijos jau paskutiniais metais jos nusikirpau. Bet mano, pavyzdžiui, dukros iki šios dienos prašo, kad aš susirginčiau plaukus. Patiko turbūt. Graikiškas pasas ir žaidimas Arsenale, ar lietuviškas pasas ir žaidimas Italijai? Lietuviškas pasas ir žaidimas nacionaliniai rinktiniai. Geriausias išgirstas patarimas per visą karjerą? Gal kaip ir minėjau, Arsenas Vengeras kaip pasakė, kad žiūrėkit, geras žaidėjas ne tas, kas įmuša įvarčius, geras žaidėjas tas, kas atlaiko spaudimą ir presingą. Tai vat aš manau, tas toksai supratimas, kas yra geras žaidimas ir kiek jisai gali pakilti į karjeros laiptį, tai tiek, kiek jisai gali atlaikyti presingą. Čia buvo jo vienas iš tokių kei, kaip sakant, ne tai, kad patarimų, bet vienas iš tokių dalykų, kur man įsiminė. Jeigu grįžtumėt laiku, ko palinkėtume 20-mečiui Tomui Danilevičiui? Anksčiau įstoti į universitetą. Nelaukti karjeros pabaigos. Būti rinktinės kapitono ar būti federacijos prezidentu? Du skirtingi momentai, du skirtingi periodai. Ir tai nepalyginamos patirtis gyvenimiškus. Ir paskutinis. Kur slypi jėga? Aš manau, kad jėga slypi galvoje. Aš manau, kad mentalitete, suvokime ir tikslų pasiekime. Tvarkoj. Ką, tradiciškai konkursas. Tomas Danilevičius debiutavo rinktinėje kiek kitokiu numeriu, negu jau mes esame įpratę matyti jį. Taigi, komentarus įrašykit, kokį numerį vilkėdamas debiutavo Tomas Danilevičius ir vienam teisingai atspėjusim padovanosim būsimos tautų lygos oficialų kamuolį. Viskas paprasta, viskas faina, tikiuosi jums patiko. Ačiū jums labai. Ačiū jums labai. Labai maloniai pasikalbėjome, visiems linkėjimai ir lauksim teisingų atsakymų. Teisingai. Ačiū tau.